iškarto savo pranešimą pristatysiu kaip ne visuomenio klausimą, pobūdžio daugiau kaip retorinį klausimą, todėl vienareikšmio atsakymų nepateiksiu, o daugiau paliesiu tik patį paviršių problemos ir egzistencializmo ir posthumanizmo idėjų, sakykime, gal sankirtą bendrais bruožais bandysiu paliesti per technikos prizmę. Vėlgi, aišku, čia ta posthumanizmo sąvokas yra labai šiuolaikiniai filosofijai spekuliatyvi, bet manau, pats technikos klausimas, į kurį apeliuoja posthumanistinės, sakykime, ideologijos atstovai, yra pakankamai šiuolaikinė filosofija aktualus ir vis labiau tampantis aktualiu. Mes galim kalbėti apie tokį dalyką kaip technikos fenomenologija, bet čia dabar apie tai nesiplėsiu. Tai gal tada prie pranešimo grįžtų. Susirūpinimas, savai egzistencija, autentiškos egzistencijos pabrėžimas, nerimas nukreiptas į absurdo demaskavimą, nesusitaikymas su esama padėtimi, visi šie išvardinti aspektai siejami su egzistencializmo sąjūdžiu. Kaip ir humanizmas, egzistencializmas laiko žmogų ne tik turinti vietą visatoje, bet esantį visatos centru, iš kurios spinduliuojančios reikšmė ir vertė. Daugelis skirtingų teistinių ir ateistinių, sisteminė ir nesisteminė filosofija kūrusių, bei su egzistencializmo sąjūdžiu siejamų mąstytojų Heideggeris, Jaspersas, Camus, Sartras, Marcelis, lietuvičio daugelį galima būti ir minėti atingirinius Maceina, plėtojo žmogaus laisvės, būties, tikros ar netikros egzistencijos bei kitus egzistenciniai filosofijai rūpimus klausimus. Egzistencializmui, kaip humanizmui plačiai prasme, taip pat galima būtų priskirti įvairių deterministinių teorijų kritiką. Po pirmojo ir antrojo pasaulinio karų stiprėjantis nepasitikėjimas racionalaus proto galimybėmis sugrąžino Sir Kierkegoro ir Friedricho Nyčės inicijuotą egzistencinės filosofijos projektą kaip atsvarą hegelinės sistemos determinuotam ir marksistinės ideologijos techniškai organizuotam pasaulėvaizdžiui. Tačiau šiuolaikinės filosofijos kontekste stiprėjanti technologinio determinizmo paradigma ar posthumanistinė ideologija suponuoja žmogaus kaip autentiško ir būties požiūrių išskirtinio prado bejėgiškumą technikos panoptikumo atžvilgiu. Technologinio determinizmo kaip vyraujančios nuostatos įsigalėjimas žmogų atveria priežasties padarinio perspektyvoje. Apie tai savo vėlyvuosiuose tekstuose skirtuose technikos apmąstymui yra rašęs Martinas Heideggeris. Pavyzdžiui, Bernardo Štiglerio filosofijoje technika traktuojama kaip žmogiškosios istorijos ir atminties saugotoje, be kurios tarpininkavimo žmogus tarsi nėra pajėgus reflektuoti savosios egzistencijos esmės. Technologinio determinizmo paradigma, kaip ir posthumanistinės idėjos, prieštarauja pamatiniai egzistencializmo filosofijos nuostatai, laisvo žmogaus ir sąmoningo subjekto principui. Tačiau šiame kontekste galima būtų paklausti, ar apskritai manoma technologinio determinizmo paradigma ir ontologinė technikos prasmė be antropologinės dimensijos. Ar žmogus nėra sąmoninga būtybė, kuri nustato savosios egzistencijos bei visų daiktų matą ir yra pajėgė mąstyti technikos pokyčius? Koks egzistencinės filosofijos vaidmuo vis labiau techniškai orientuotame pasaulyje? Šiuolaikinės filosofijos lauke taip pat galima atrasti įvairių naujų konceptų, koncepcijų ar teorijų sklaidą, kurių plotmėje ne tik žmogaus, bet ir daugelio kitų klasikinėje filosofijoje įtvirtintų sampratų transformavimas reikalauja gilesnės kritinės analizės. Pavyzdžiui, ontologijos kaip mokslo apie pirmosius esinių samprata yra siejama, kaip jau minėta, konferencijų su Sokratu, Platonu, Aristoteliu. Tačiau pusmedalios filosofijos erdvėje ontologijos sąvoka vartojama kompiuterinių žaidimų, kibererdvės, kino, medijų ir kitų su arba diskursų plotmėje. Kitas pavyzdys galėtų būti į klasikinės filosofijos lauką įvairių metodologinių nesutarimų įnešusi garsioji Makluono tezė medija yra pranešimas. Anot Makluono, medijomis galėjo būti pavadinta praktiškai viskas. Nuo bato iki meno kūrinio, nuo rašto iki kompiuterio,
nuo žvilgsnio iki sąmonės. Anot Lamberto Visingo, Makluono medijų koncepciją galima būtų apibrėžti tokią formuluotę. Konceptai medija ir įrankis yra sinonimai. Tokio panašaus pobūdžio metodologiniai nesutarimai susiję su sąvokų, konceptų ar naujų teorijų kūrimu suponuoja kritiškai permastyti šiuolaikinės filosofijos postulatų tikslingumą iš klasikinės filosofijos plotmės. Šiame kontekste posthumanizmo sąvoka taip pat skamba dviprasmiškai. Kas tai posthumanizmas? Ar šis žodis nėra dar viena spekuliatyvi sąvoka postmodernių diskursų ir nuolat atsinaujinančių metanaratyvų erdvėje? Ar po žmogaus koncepcija, Martino Heidegger terminais kalbant, nekreipia dar didesnės būties užmaršties link? Gal posthumanizmas ir yra naujasis humanizmas? O galbūt priešingai posthumanizmo konceptas praplečia humanizmo sampratą ir suponuoja galimybę naujai pažvelgti į dar Kanto filosofiją iškeltą klausimą, kas yra žmogus? Posthumanizmo ištakas galima aptikti poststruktūralizmo diskurse, Julius Kristevos, Barto, Eko darbose, ar Teodoro Nelsono hiperteksto projekte, ar tokio Deliozo, Vladary, Delida, Dona Haraway tekstuose, kuriuose ryškėja nuseklios struktūros įrimo, nelyniškumo ar ontologinių kategorijų niveliacija. Jeigu struktūralizmo kontekste buvo išlaikoma vientisa struktūra ir binarinių opozicijų schemos, tai poststruktūralizme pradeda dominuoti multijiniškumas, autoriaus mirties idėja, subjektyvumo ar decentracijos sąvokos, kurios vis labiau evoliucionuojančių kibernetikos mokslo idėjų ir technikos lauke sudaro prielaidas nagrinėti žmogaus ir technikos sankirtą, žmogaus ir mašinos sąsajos fenomeną. Posthumanizmo sąjūdis formuojasi 90-aisiais kibernetizuotos technikos eros pradžioje. Galima būtų išskirti keturias pagrindinės posthumanizmo kryptis – spekuliatyvusis posthumanizmas, kritinis posthumanizmas, filosofinis natūralizmas ir taip pat priskiriamas tas pats ir spekuliatyvusis realizmas. Šiame kontekste taip pat svarbu paminėti ir transhumanizmo diskursą. Priešingai egzistencializmo filosofija orientuota į žmogų ir jo gyvenamą į pasaulį, žmogaus ir buvimo būtyje klausimą. Posthumanizmą plačiaja prasme, kaip ir transhumanizmą, iš pagrindų vienyje antropocentrizmo kritika, žmogaus transgresijos techninius artefaktus idėja. Catherine Hale teigimu svarbu suprasti, jog po žmogaus konceptas nebūtinai turi būti tiesiogiai suprastas kaip kyborgas. Jeigu intervencijos kūne ir nėra atliktos, tačiau naujos subjektyvumo formos kylančios iš kognityvinių mokslų ar dirbtinio intelekto sričių implikuoja, jog net ir nepakitęs homo sapiens yra traktuojamas kaip po žmogus. Prasibraidoti teigimu, po žmogaus kategorija naikinanti demarkacinę liniją tarp struktūrinių skirtumų ir ontologinių kategorijų, įgimto ir sukurto, gyvo ir metalo, neorganiškų ir organiškų sistemų. Žvelgiant istoriškai, posthumanistinių idėjų susiformavimui nemažiau svarbi naujų laikų modernioji filosofija susijama su Dekartu, vėliau ir su postmodernizmu siejamo Nyčės filosofijos projektas. Nepaisant įvairių gnoseologinių ar epistemologinių nesutarimų skirtingų laikmečių kontekste, įvairios filosofinės pozicijos daugiau ar mažiau sutarė dėl vieningo žmogaus, kaip pirminės substancijos būties atžvilgių pozicijos išskirtinumo. Tačiau naujų laikų filosofija iš pagrindų reprezentavo moderniojo žmogaus gimimą, dekonstruojant pirmykščių žmogaus ir gamtos santykį, išskiriant žmogiškosios valios ar vitalinių galių pirmenybę viduriniaisiais amžiais įtvirtintai viršjusinės tikrovės logikai. Progresuojanti eksperimentinė gamtotyra pareikalavo ir naujojo mąstymo koncepcijos, kuriai pamatus suklojo Dekarto filosofiją. Dekarto mąstančiosios ir tiesiosios substancijos perskyra, kūno ir sielos atskirimas, reprezentavo mechanistinio pasaulio ir žmogaus kaip mąstančios mašinos atvaizdą. Nors Dekarto į kogito vis dar steigė ir palaikė Dievo kaip tobuliausios būtybės idėją, tačiau matematikos ir analitinės geometrijos lauke žmogus pradedamas reprezentuoti kaip mąstanti mašina. Dekarto filosofija įtvirtinto žmogaus kaip mąstančiosios mašinos konceptas reprezentavo tai, kas vėliau yra siejama su posthumanizmo idėjomis. Kūna kaip mechaninį protezą, žmogaus kūno ir mašinos sąsajos fenomeną,
žmogaus kaip informacinės terpės traktavimą. Tačiau posthumanizmo idėjų susiformavimui nemažiau svarbi Nyčės filosofija – Dievo mirties idėja ar antžmogio konceptas, kuris kaip priestata žmogui būtybei, kurią tikrai įveikti reikia Nyčės žodžiais. Pirmą kartą aptinkamas knygoje štai taip Zaratustra kalbėjo 1883 metais. Tačiau 76 metais anksčiau, 1877 metais, pasirodė Ernsto Kapo knyga pavadinimu Technikos filosofijos pagrindai, kultūros atsiradimo istorija naujų požiūrių, kuri yra siejama ir su technikos filosofijos pradžia bei posthumanistinių idėjų ištakomis. Kapo knygoje Technikos filosofijos pagrindai technika dekartiškoje dvasioje pristatoma kaip žmogaus organų tesiniai, žymiai anksčiau nei pasirodė garsusis Makluhano medijų diskursas. Ranka įsilaiko techninių prietaisų ir įrankių prototipų, o kūjį rankos ir sugniaužto kumščio imitacija. Taip traktuojant, žmogaus kūno sandara tampa biologinės evoliucijos ir technikos raidos jungiamąją grandimi. Nors Nyčės antžmogio koncepte nėra tiesioginių nuorodų į technikos problematiką ar į Ernsto Kapo veikalą, tačiau antžmogis su vokiečių filosofu įsiejosi su kažkuo, kas buvo daugiau ir toliau tradiciškai suvokimo žmogaus. Ar čia Nyčės citata, o kas yra beždžionė žmogų? Vieni juokai ir gėda begalinė. Tad lygiai tuo pačiu žmogus ir antžmogį privalo būti. Vieni juokai ir gėda begalinė. Arba kita žinioja jo frazė. Žmogus tik tarsi lynas, tarp gyvulio ir antžmogio nutysas. Tai lynas virš bedugnės. Nyčės filosofija aukštėmi idealai, valia gali, moralės normų pervertimas, naujų vertybių sukūrimas, iš pagrindų reprezentavo posthumanistinės filosofijos idėjas. Tapatybės fragmentacija, kūniškumo niveliacija, heterogeniškos būtybės samprata, kurios atgarsius galima aptikti vieną žemiausių šiuolaikinių posthumanistų Niko Bostromo idėjose. Anot jo žmogus nereiškia evoliucijos ir istorijos pabaigos, verčiau jos pradžią. Gamtotyros mokslo, racionalistinio mąstymo ir technikos simbiozės kulminacija pilnai realizavosi su pirmuoju ir antruoju pasauliniais karais. Šių pasaulinių kataklizmų plotmėje, kontemplatyvus, transcendencijos plotmėje skendėjęs filosofų žvilgsnis sugrįžo ne tik prie žmogaus gyvenamojo pasaulio, o taip pat ir prie technikos apmąstymo lauko. Egzistencializmo sąjūdis, kaip prieš techniškai angažuojamai tikroviai, reagavo į savo savito laikmečio problemas. Tačiau retoriškai galima būtų paklausti, ar šališka laikysena technikos atžvilgių nebuvo pavėluota egzistencializmo filosofijos sąjūdžio stovėsena, ar Nyčės terminais kalbant jau nereikėjo dienos metu uždegti žibintų. Jozo Girniaus teigimu, jei žmogus nėra nevykstama vertybė savaime, tai išties kolektyvas, būdamas matematiškai reikšmingesnis dydis, pagrįstai gali disponuoti atskirų individų kaip savo priemonę, prarasdamas savo nelygstamos vertės sąmonę ir kartu paneigdamas save kaip tikslą savaime. Žmogus atiduoda save tironiniai kolektyvų dispozicijai. Nors Nyčės inicijuotas platonizmo vertimas reabilitavo mąstybą iš anapusybės logikos paskų, tačiau žmogus save iš naujo atrado eksperimentinės gamtotyros ir technikos konstruojamos tikrovės plotmėje. Pasak Heideggerio, vien tik techniškai organizuojamoje esinėje ne tik žmogus, bet ir Dievas privalėjo atsiverti priežastės padalinio plotmėje. Sartro teigimu, pasaulyje be Dievo žmogus panašiai popieriaus pjaustiklį. Sartro manimu, pasaulyje be tikslo žmogaus žiūrai ar kontemplatyviam žvilgsniui. Į kibernetikos mokslo orientuotos technikos galimybės atskleidė daugiau, nei buvo pajėgė atskleisti žmogaus jūsinę percepciją. O žmogus pasirodo tada, kuomet egocentriško individualizmo vietoje esinys atsiveria apskaičiuojančio statistinio mąstymo kontekste. Toks perėjimas suteikia galimybę, o žmogui būti susieta su išmaniomis mašinomis. Catherine Hills teigimų Vyneriui kibernetika reprezentavo galimybę praplėsti humanizmo sampratą ir atskleisti tai, jog mašina tai žmogus, neįrodyti, kad mašina gali funkcionuoti kaip žmogus. Anot Davido Rodeno, Dekarto vidaus ir išorės proto ir mechanizmo perskyra ypatingai sunku tapo lokalizuoti būtent kompiuterinės revoliucijos siejamos su posthumanizmo teorijomis epicentre.
Racionalios kompiuterinės operacijos, Rodeno teigimu, atskleidė galimybę žmogui atsiverti struktūrizuotiems mechaniniams procesams. Kibernetinėje informacijos perdavimo sistemoje informacijos srauto perdavimo prasmė nebuvo orientuota išskirtinai į su žmogumi siejamą gyvenamą pasaulį. Kibernetinės sistemos matricoje svarbiausias dėmuo buvo skirtas automatinės informacijos išraiškai, kuri galėjo egzistuoti nepriklausomai nuo žmogaus. Kompiuterių ir kitos mašinės technikos plotmėje grynosios informacijos srautai suponavo techniškai organizuoto pasaulio ontologinį pamatą, apie kurį savo darbuose yra rašęs Dekartas. Haidegeris savo vėlyvuosiuose darbuose skirtose technikos klausimai rašė: kai tik nepaslėptas esinys žmogus pasirodo jau nebe kaip objektas, o tik kaip čia stovėsena ar išteklių saugykla, ir kai žmogus paniręs į neobjektinę stichiją yra tik čia stovėsenos statytojas, žmogus atsiduria ant prarajos krašto, tai yra ten, kuris pats turi būti suvokiamas kaip čia stovėsena. Tuo tarpu, kai tik toks žmogus, kuriam iškyla ši grėsmė, užsimoja tapti žemės rūpirio viešpačiu. Šiuolaikinės technikos plotmėje ne tik gamta, bet ir žmogus dažnai traktuojamas kaip informacinė sistema ar atsitiktinių fizikinių cheminių junginių derinys ir yra stumimas į priežasties padarinio stichiją. Tačiau Girniaus teigimu, technika yra gyvenimo sąlyga, bet ne pati jo prasmė. Technika naudinga tol, kol ji tarnauja žmogui kaip priemonė. Bet kai techniką pastumėjame į patį savo gyvenimo centrą, drauge paskelbdami naudą viso gyvenimo dėsnių, ji virsta dvasinės paskirties paneigimo, sykių žmogaus nuvertimo į paprastą priemonę veiksnių. Žvelgiant fenomenologiškai ar postfenomenologiškai, net ir techninių artefaktų gausoje žmogus ir toliau išlieka sąmoningų subjektų galinčių reflektuoti savosios egzistencijos prasmę. Tačiau, kaip pastebėjo Catherine Hales, kuomet jūs pelės pagalba judate kompiuterio ekranu žemyn ir įdėmiai stebite signifikantų mirgėjimą, nėra svarbu, kaip jūs traktuojate kūniškas būtybės, kurių negalite matyti. Jūs jau esate tapęs po žmogumi. Priešingai egzistencializmo filosofijoje orientuotoje į autentišką būtį, žmogaus ir jų supančio pasaulio autentiškumo analizę, posthumanizmo ideologija neatsiejama nuo Dekarto, Nyčės filosofijos ir kibernetikos mokslo su antropocentrizmu siejami idealai netenka išskirtinės ontologinės prasmės. Friedricho Racho teigimu, viskas, kas technikoje peržengia vien egzistencijos palaikymo ribas, priklauso nuo vertybinių kriterijų, vyraujančių konkrečioje visuomenėje. Jie nustato, ką laikyti geru ir siektinu, o ką blogu ir smerktinu. Todėl galima būtų retoriškai paklausti – egzistencializmas ar posthumanizmas. Dabar galvoju, kaip atsakyti, ar remintis kažko, ar jūs čia manęs... Kaip tik tai man. Nu gal, žodžiu, negalėčiau šiandien dabar kažkaip suformuoti vienu sakiniu. Reikėtų gal... Nu, pavyzdžiui, Heidegger. Heidegger tas yra autentiška egzistencija. Turbūt pats svarbiausias egzistencija. Tai taip. Taip, bet dabar klausimas, kaip suvokti autentišką egzistenciją technikos plotmėje, tai... Na, aš tik patirčiau, kad čia yra pusę klausimą tokį, tai... Aš taip ir visi patirba čia su technika susiję. Na, tada aš galvočiau, kad tiesiog, kai man taip atrodo, kad net ir techniniam pasaulyje vis tiek, jeigu galvome apie autentiškumą, tai pirmiausia būtų akistata su savo baigtinumu tikriausiai, ar sutiktumėte? Tai vėlgi, dabar kai mes traktuosime pačią techniką, ar mes ją traktuosime iš tos deterministinės pozicijos, nes tarkim, Heideggerio tekstai,
dažniausiai irgi traktuojami kaip tarsi tam tikrų techninio determinizmo prieskonių. Bet irgi Heideggeris kalbėjo, kad technika savotiškai tas. Tai, kas atsiveria Gestell, kaip tam tikroje technikos esmėje, yra tam tikras galbūt ir galimas sugrįžimas prie autentiškos egzistencijos permąstymo, per tą pačią meno paradigmos prizmę. Ir vėlgi, sakau, čia, jeigu žvelgiant į techniką, tai yra tokios dvi prieigos. Yra ta vadinkim deterministinė, kad technika, kas viskas, kas susijęs su technika, yra blogai. Ir yra ta kita, kuri, sakykime, na, žvelgiant fenomenologiškai, arba dabar kas tarkim yra pasaulis, kuris save pavadinęs postfenomenologija, vėlgi netraktuojant husserliškai, bet ne postfenomenologija, sakykime, postfenomenologų, kaip tarkim, Pankija, Leninas. Jie save konkrečiai traktuoja būtent kaip technikos fenomenologus ir jie technikoje išvelgia kaip tam tikrojo, sakykime, netgi gyvenamojo pasaulio praplėtimo galimybę. Tai galima į Heideggerio filosofiją pasižiūrėti šitų rakursų. Nes ne vien negatyvia prasme, nes Heideggeris dažniausiai eksplikuojamas ir technikos filosofija tokia, sakykime, na, negatyvioji dvasioje, bet technika čia vėlgi nėra tik tai kažkoks vienareikšmės įdėsys. Tai galima ir prasme. Taip.